Taigi, treneriai, po sekmadienio mačo, nors varžovo kalibras akivaizdžiai kitas, ar galim vadinti, kad šitas mačas psichologiškai buvo savotiška reabilitacija? Be abejo, pirma pergalė yra pirma pergalė. Be to labai puikiai treniruotė, daug ką pasibandėme, pasipraktikavome ir ruošiame sekmadienį. Kokios nuotaikos prieš sekmadienį, ar bus kažkokių papildomų naujų sumanimų, ko galbūt nematėm anksčiau? Nuotaikos kovingos. Mes jau, kaip sakant, nurijom tą karčią piliulę, jau pamiršom, ruošiamės ir tik tiek, kad Gabijai trauma, Gintarė dar irgi nepasveikus, bet prisijungė Austėja Ruckytė, kuri iš tikrųjų mums tikrai padės ir greitesnį žaidimą įves. Vėl 8 bandysim atsilaikyti. Antra kartoka piliulė, kas visgi labiausiai skiriasi tarp šitų dviejų rungtynių, kurios nebuvo labai sėkmingos? Reikia pripažinti, kad mes tikrai atsiliekam fiziniam parengtume. Natūralus dalykas, nes mūsų komanda tik rugsėjo mėnesį susibūrė ir tų bendrų treniruočių tikrai trūksta ir tą rodo rezultatas. Esam ne to kalibro komanda. Kad pasiekti geresnį rezultatą, ką reikėtų labiausiai gerinti žaidime? Aš manau, kad fizinį parengtumą, nes merginos pavargsta, tada ir krenta taiklumas, viskas krenta. Jeigu fiziškai sustiprėsim, manau, ir taiklesnės būsim. Bandysim kovot.